Lietuvos intelektualai labai nukentės ir dvasiniai, ir moksliniai, jeigu nesusipažins su šitos konferencijos pranešimais, kurie praturtino, manau, ir ne tik Lietuvos, bet ir Europos žvilgsnį į pasaulį ir ypač Europos Sąjungą. Ir deja, tik tai gal bėda, kad taip kaip ir Amerikoje, kurioje man teko gyventi, taip ir Lietuvoje vadinama didžioji spauda apeina pačius svarbiausius įvykius ir pačius svarbiausius idėjas, nepaskelbdama piliečiams, ir jiems reikia ieškoti mažojoje spaudoje atsakymų. Laimiai, mano straipsnius, bet didžioji spauda kaip ir Amerikoje ignoravo, taip ir čia, bet spausdina apie 15 laikraščių, 4 Amerikoje, vienas Kanadoje, amerikiečių žurnalas, taip kad galima apsupti priešą su mažais daliniais iš visų pusių ir didžiąją spaudą palikti izoliuotą, jeigu jinai nesiskaito su tautos reikalais. Tikėkime, kad gali jinai atsibus ir linkiu jai tapti ne tik europietiška, ne tik lietuviška, bet pasaulinė žvilgsnio spauda.